Ir mes dabar keliausime į fashion photoshoot, į Romą. Mes esame Romai, jo. Pagaliau mes išlindome iš... Va, Panteonas yra mes. Panteonas. Panteonas iš vis labai gerai fotosesijai. Turbūt už Panteoną fotosesijai daugiau niekai geresnį nesurasi. Sogno un palazzo lo voglio per me. E poi sorrido in tutte le storie. Vivo una vita davvero cliché, un po' da ribelle. Ma cerco solo e soltanto l'amore. Jeigu neturi ant ko atsisėsti, atsisėdi ant... Basučio. Dima laimingas. Sogno gemelli, dormo due ore. Vagia di corsosi fino alle tre, povera me. Che poi ci credo che esista l'amore. Non prendo sonno se mi... Taigi mes sugalvojom labai įdomią fotosesiją. Va, Dima, ateik pažiūrėti, kokią fotosesiją sugalvojom. Tai yra afigienai gražus kadrai, mes dar pafilmuosim, parodysim, kaip tai atrodo nuo video. Jė, yeah, varyk mergaitė, varyk! Kaip tu galvoji, gražus kadrai gavosi? Žiauri. Žiauri gražus, nu, žiūrovai pamatys. Ką modelis? Mamai, žintas, rašau. Sako, nieko skubus, tik kuo tu taip smarkiai užsiemusi.